Gali būti, kad bent viena ausimi girdėjai apie viešai prekiaujamos akcijų fondus, arba jų pavadinimo trumpinį ETF, tai čia Exchange Traded Funds. Milijonai investuotojų visame pasaulyje šį instrumentą net užsimerkia ir renkasi dėl kelių priežasčių. Pirma, ETF-ai duoda stabilę ir solidžią gražą. Antra, automatinis diversifikavimas sumažina riziką, nes vienu pirkiniu investuojate į šimtus, o kartais ir tūkstančius kompanijų. Trečia, jie pasiekiami mažomis sumomis. Jei gali sau leisti investuoti 100 eurų, kai kuriais atvejais gali pirkti net kelis vienetus vienu metu. Tad tai yra vienas lengviausių investavimo būdų pradedantiesiems. Praktinio eksperimento patirtis rodo, kad gali užtrukti iki 5 minučių per mėnesį, tad klausimas, ar valanda per metus yra galima laiko auka tam, kad ateityje gyventum geriau. Lauksiu atsakymo komentaruose. Dažnai kalbu apie ETF-ų naudą, tik vis neapžvelgiu visų geriausių jų pasirinkimų. Šiandien nusprendžiau situaciją ištaisyti ir vos per 10 minučių tau pristatysiu 5 ETF-us, kuriuos laisvai gali rinktis ilgalaikiam investavimui. Kiekvienas iš jų yra labai populiarus pasirinkimas Europoje su specifine strategija, kuri gali pasitarnauti tau. Tad jeigu jau nusiteikei gauti naudingų žinių, iš manęs tik vienas prašymas. Nepatingėk, suspaudyk tuos like ir subscribe mygtukus po šiuo video ir judam prie šiandienos temos. Pirmasis šiandienos sąraše – iShares Core S&P 500 UCITS fondas, kurio tikeris SXR8. Tai yra didžiausias viešai prekiaujamas biržos ETF-as Europoje, kurio kapitalizacija siekia daugiau negu 78 milijardus JAV dolerių. Tiesa, fondas nepigus. SXR8 vieneto kaina siekia apie 500 eurų. Bendrai patį ETF-ą valdo investicinė bendrovė BlackRock, didžiausia vieša turto valdytoja visame pasaulyje, kontroliuojanti apie 10 trilijonų dolerių privataus investuotojų kapitalo. Čia šiaip video būtent apie BlackRock ir visus mitus, kas skamba būtent su šia kompanija. iShares ETF-as 100% koncentruojasi į Jungtinės Amerikos valstijas, bendrai jos rinką ir investuoja pagal S&P 500 strategiją. Tai yra populiariausias Amerikos akcijų biržos indeksas. Ir tai reiškia, kad fondo portfelyje yra net 500 didžiausių ir galingiausių Jungtinių Amerikos valstijų kompanijų ir tie visi vertybiniai popieriai yra sukišti į vieną fondo vienetą. Sąraše galima rasti tokius žymius vardus kaip Microsoft'as, Apple ar McDonald's ir dar 497 kitos kompanijos. Nors teoriškai šis fondas investuoja tik Jungtinėse Amerikos valstijose, realybėje dauguma fondo pozicijų, tokių kaip Amazon, pajamas generuoja ir investuoja visame pasaulyje. Dėl saugios diversifikacijos ir stabilumo, iShares ETF'as ir kiti S&P 500 sekantis fondai yra populiarūs ilgalaikių investuotojų tarpe. Minėti fondai istoriškai per pastarį šimtmetį investuotojams generavo apie 10% metinę gražą. O būtent šitas BlackRock ETF'as investuotojus nuo susikūrimo datos džiugina 13% vidutinė metinė grąža. Kalbant apie techninius valdymo niuansus, pirmiausiai akis krenta 0,07% per metus nuo investuoto kapitalo siekiantis turto valdymo mokestis, kas reiškia, jog šis ETF'as yra vienas pigiausių biržos alternatyvų. ETF'as priskiriamas prie accumulating tipo, o ką tai reiškia investuotojui? Ogi tai, kad įvairių fondo akcijų mokami dividendai nukeliauja ne tiesiog į jo sąskaitą, o yra automatiškai reinvestuojami į iShares ETF'o naujų pozicijų pirkimą. Tai iš esmės reiškia greitesnį fondo kapitalo ir vertybinių popierių kainos augimą ir mokesčių optimizavimą, nes mokesčius mokam tik tada, kai parduodam. Tai jei jūsų strategija užsidirbti iš augančios Amerikos ekonomikos ir manote, kad ji išliks stipriausia ekonomika ir ateityje, daugiau kaip ir ieškoti nebereikia. Atsidarot vertybinių popierių sąskaitą, suvedat SXR8 ir perkat. Priminsiu, kad visas nuorodas į minimus ETF'us gali rasti per nuorodas aprašymę tiesiog į vertybinių popierių sąskaitoje. Antroje populiariausių ETF'ų pozicijoje yra dar vienas BlackRock fondas – tai iShares Core MSCI World UCITS ETF'as, kurį eurų valiuta galima rasti pagal tikerį SWDA. Vienas fondo vienetas šiuo metu rinkoje kainuoja apie 90 eurų. Šis ETF'as investuoja į 23 išsivysčiusio pasaulio šalių ekonomikas. SWDA yra dar vienas accumulating tipo ETF'as, kuriame investuotojai šiuo metu laiko apie 72 milijardus dolerių. Atsižvelgiant bazinę statistiką, akis iš karto krenta fondo administravimo mokesčio eilutė – 0,2%. Čia tas turto valdymo mokestis. Nemaža suma, bet tam yra ir paaiškinimas. Pati priežiūra yra kiek sudėtingesnė. Fondo portfelį sudaro daugiau negu 1400 unikalių pozicijų. Verta paminėti ir tai, kad šis ETF'as sekantis MSCI World indeksą užsiima ir geografinę diversifikaciją. Apie 70% fondo portfelio sudaro amerikietiški verslai, o likusią dalį užima Japonijos, Jungtinės karalystės ir kitų pažangių šalių kompanijos. Momentaliai daugiau biržų, daugiau kompanijų, truputį daugiau kainuoja ir prižiūrėti. Pažiūrėjęs į ETF'o sektorių diversifikaciją, matome, kad SWDA šiuo metu stipriai koncentruojasi į didelės kapitalizacijos informacinių technologijų bendrovės. Jos sudaro beveik ketvirtadalį viso fondo portfelio.
Čia reikia suprasti, kad šio fondo strategija yra fokusuotis į didžiausias pasaulio kompanijas pagal kapitalizaciją. Kadangi technologijų kompanijos šiuo metu valdo pasaulį, kaip ir suprantam, kad papildomų pasirinkimų čia per daug nerasim. Bet tuo pačiu, jei ateityje keistusi šalis ar sektorius, šio fondo strategija automatiškai keistų kryptį, tad jūs visada išliekate investuojantis į viso pasaulio top verslus. Manau, sugirdi diversifikuota investicija tiems, kurie nori truputį ramiau miegoti ir statyti ant viso pasaulio ekonomikos, o ne išskirtinės šalies. Bet ir vidutinė grąža iš tiesų ateina su dviženkliais rezultatais, tad čia lyginamai smagus pasirinkimas. Tiesiog vertybinių popierių sąskaitoje suvedate SWDA ir voilà, pirkimas prieinamas. Gerai, toliau pereiname prie vieno mėgstamiausių mano ETF-ų, Vanguardo S&P 500 UCITS. Pati Vanguard bendrovė administruoja apie 8,6 trilijonų dolerių turtą ir yra antra pagal dydį vieša investicinio kapitalo valdytoja visame pasaulyje. Kompanijos ETF-as bendrai valdo beveik 50 milijardų dolerių turtą, kuris investuojamas vien į S&P 500 indekso verslus. Prieš aptariant bazinę informaciją noriu pabrėžti, kad Europos investuotojai per kai kuriuos brokerius gali rinktis tarp šio ETF-o, accumulating arba distributing alternatyvų. Su accumulating fondas jau viskas kaip ir aptarta. Tuo tarpu distributing alternatyvą pasirinkęs investuotojas reguliariai gaus fondo kompanijų išmokamus dividendus į savo investicinę sąskaitą. Tai čia kalbam kas 3 mėnesius. Tai Vanguard S&P 500 atveju distributing fondas moka dividendus kas ketvirtį, kaip ir standartas. Pastaruoju metu metinis dividendų lygis siekia apie 1,14 procentų ir bendrai distributing ETF-ą galima rasti naudojant tikerį VUSA, o accumulating fondo vienetai perkami su tikeriu VUAA. Čia mano mėgstamiausias pasirinkimas ir čia yra pilnas video apie jį, jeigu domina būtent pasižiūrėti, kas tas S&P 500 VUAA. Abu Vanguard ETF-o tipai taiko vienodą 0,07 procentų dydžio administracinį mokestį. Tiesa, dividendinių mokėjimų politikos skirtumai ir skirtingas veikimo laikas lemia nevienodas gražas. Distributing ETF-as nuo susikūrimo investuotojams neša apie 13,96 procentų vidutinę metinę kapitalo gražą, o fondo accumulating alternatyva maždaug 14,5 procentų metinį apsiperkamumą. Reikia nepamiršti, kad istorinis indekso vidurkis yra apie 10 procentų, tad tikėtis stabilių 14 procentų nėra protinga. Beje, noriu priminti, kad būtent VUAA vienetus perku savo praktinėme S&P 500 investavimo portfelyje. Greitai pasidalinsiu jo rezultatais ir akcijų pirkimo praktiniu procesu. Gerai, tai jeigu atkeliavom į paprasčiausią Freedom 24 sąskaitą, vienas iš mano portfelių S&P 500, kuris baigėsi 036, yra paprasčiausias fondas, į kurį fokusuojasi kiekvieną mėnesį investuodamas po 100 eurų. Ir tai jau yra 20 praktinė sesija. Jeigu norėsite atkeliauti, kaip tik vakar iškeliavo epizodas 20 serijos, kur taikom visas tris skirtingas strategijas, tai S&P 500 pusė atrodo labai paprastai. Mes tiesiog perkam vieną fondą kiekvieną mėnesį, nieko daugiau nedarant. Tai šiuo metu VUAA yra plius 21 procentas pliuse. Šiuo metu šiandien apie procentą beveik nukrito, tai matom, kad truputį rinka sviruoja. Bet realistiškai tai aš vienintelį veiksmą, kurį darau, kiekvieną mėnesį apsiperku VUAA ETF-o po vieną vienetą. Apirkimas labai paprastas, nukeliauju į tiesiog apžvalgą, į prekybą, paspaudžiu VUAA ir kai pasipildau sąskaitą doleriais, tiesiog renkuosi vienetų kiekį, kiek noriu nusipirti, patvirtinu ir ačiū viso gero. Tai jeigu norėsit, užsukti į praktinį eksperimentą, tikrai rasit procesus lyginamai paprastus ir lengvus. Tuo pačiu, ką norėčiau paskatinti prisiminti, kad šitam portfeliui yra vos 20 mėnesių ir jis jau atneša labai solidžią gražą, kuri viršyje vidurkį. Tai vėl, tikėčiaus ilguoju laikotarpiu apie 10 procentų gražos, tikėčiaus tikrai nuopolių tam tikrais laikotarpiais, tai reiškia minus 30 procentų, plus 30 procentų, bet reikia atsižvelgti, kad tai yra ilgalaikė stabili investicija, jeigu jūs tikit, kad Amerikos ekonomika ir toliau auks ir užims, taip sakant, žymę vietą pasaulyje. Vėl, jau 130 žmonių subscribina ir seka šitą portfelį, visos nuorodos aprašymai, jeigu nuspręsit pasižiūrėti, kaip pirkimai atrodo, bet šitai tiesiog kiekvieną mėnesį aš darau tą patį veiksmą. Apsipirku ir viskas. Paraleliai, jeigu nuspręsti atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, tai išnaudokit Freedom 24 pakvietimą. Tai išbandykit, nuorodą prašyme, o mes judam toliau su video. Gerai, ketvirtoje pozicijoje turime dar vieną accumulating tipo S&P 500 investicinį fondą, Invesco S&P 500 ETF.
Jį kontroliuojant investicinė bendrovė Invesco bendrai valdo daugiau nei 1,6 trilijonų dolerių. Čia bendrai investicinis kapitalas, iš kurio maždaug 25 milijardų sudaro būtent minėtas S&P 500 fondas su tikeriu SPXS. ETF'o 13,79% dydžio vidutinė metinė grąža ir jo sudėtis nėra išskirtinė. Sakyčiau, gana standartinis amerikietiško S&P 500 indekso portfelis. Mano dėmesį labiausiai atkreipia fondo administraciniai mokesčiai. Jie siekia vos 0,05%. Tai yra realiai mažiausiai apmokestinamas ETF'as tarp visų didžiausių indeksinių akcijų fondų. Galimai pirkimui mieliau rinkčiausi būtent šio fondo vienetus, jei ne vienas nemalonus niuansas. Fondo vieneto kaina biržoje siekia apie 1000 JAV dolerių. Strategija ir įsigymo procesas identiškas kaip kitų, tai per daug neišsiplėsiu šioje vietoje. Pabaigai pasilikau įdomesnį BlackRock ETF'ą – iShares Core MSCI Emerging Markets. Fondo tikeris – AIMI, E-I-M-I. Tai dar vienas accumulating tipo ETF'as su 0,18% metiniu valdymo mokesčiu ir daugiau nei 19 milijardų dolerių rinkos kapitalizacija. ETF'o unikalumas slypi jo investavimo srityje. Čia paliksiu išsamesnį video, kuriame aptariau viską išsamiau apie būtent šį ETF'ą, bet tuo pačiu užkabinam, kodėl ši strategija galėtų jūs sudominti. Fondas kapitalą paskirsto per beveik 3200 skirtingų pozicijų. Atrodo, koks tikslas taip stipriai diversifikuoti portfelį? Atsakymas paprastas. AIMI seka besivystančių šalių rinkas. Dauguma jų pasižymi didesnių socialinių neramumų, karų, kitų nelaimių rizika. Bet tuo pat metu egzistuoja ir platesnis tokių rinkų augimo potencialas dėl didesnio gimstamumo ir bendrai augimo į ateitį, kurį galima saugiau išnaudoti plačiau diversifikuojant portfelį. Geografinių požiūrių fondas aktyviausiai veikia Azijoje, Kinijos, Indijos ir Taivano šalyse. Šios trijulės verslai bendrai apima beveik 60% dalį viso fondo portfelyje. Su Kinija ir Indija viskas kaip ir aišku, tai yra dvi daugiausiai gyventojų ir perspektyvios darbo jėgos turinčios ekonomikos. Jas irgi esame aptarę atskiruose video ir pridėsiu jie prašymą būtent, jeigu sudomins apsižiūrėti. O apie Taivaną per daug nekalbėjome. Taip, ši sala labai pažengusi puslaidininkių pramonėje, bet įtampa ir konflikto tarp Kinijos ir Taivano rizika yra labai reali. Na bet kaip sakoma, aukšta rizika, aukštas grąžos potencialas. Tiesa, investuotojams solidaus pelno tenka laukti. Nuo fondo įkūrimo AIMI ETF'as generuoja vos 2,62% vidutinę metinę grąžą. Prognozės besivystančioms rinkoms yra geros, bet neaiškumų dėl jų ateities irgi yra labai daug. Už metų sakė į pagrindinės AIMI kompanijų pozicijas, matome, kad pagrindinė fondo akcija puslaidininkių gamyba užsiimanti Taiwan Semiconductor. Įmonė apima beveik 6,5% viso portfelio. Taip pat sąraše matome ir gerai pažįstamą korėjiečio elektronikos prekių gamintoją Samsungą bei Kinijos IT milžinę Tencent. Bendrai paėmus, visas fondas atrodo kaip daug potencialo turintis vakarietiškų ir rytietiškų verslų mišinys. Bus labai įdomu stebėti jo rezultatus ateinančiais metais. Štai yra aptarti 5 didžiausi biržoje prekiavimo akcijų fondai Europoje, apimantis įvairias rinkas. Vienus galite naudoti kaip investicinio portfelio pagrindą, kiti galbūt geriau tiks kaip papildoma diversifikacinė priemonė. Beje, apie tai, ko reikia sėkmingam investavimui ir kokybiškam portfelio formavimui, kaip tik kalbėjome naujame epizode. Jei įdomu, spaudžiat nuorodą, išklausote iki galo ir tokiu būdu vos per 10 minučių sužinosite tai, ką kiti investuotojai savo kailiu išbando ir mokosi metų metus. Spaudžiam, žiūrim ir sutiksime sekančiame video.